Tai ką, Rimvidai, jūs pakvietėt mane šį kartą į tokį labai keistą avantiūrą. Sakyčiau, reikėtų ją gal pavadinti vademekum. Taip, žinot, lotynišką posakį, eime kartu ar eime su manim. Tai galim ir pradėti, esam kaip tik toj vietoj, kur universitetas prasideda. Čia ta vieta? Taip, jeigu paklaustų, kur, nuo kur prasidėjo universitetas, tai vat esame prie šito namo, vadinamo Jasinskio namo, kuris yra pirmasis universiteto pastatas. Mes galim net ir tų plytų iš to laiko dar matyti, ir jis buvo pasakytas, jis gražiausias mieste. Jis iš tiesų buvo tikrai prašmatnus. Čia pat arti dabar vėlgi valdžia, prezidentūra, taip. Tuo metu čia buvo Vilniaus vyskupo rūmai, ir Vilniaus vyskupas Valerijonas Protasevičius. Pasikvietė jezuitus, aišku, irgi tikėdamasis tam tikros pagalbos iš jų. Ir va čia jiems padovanojo va tą Jasinskio namą 1570 metais, kuris va ir tapo tuo, 79 metais jau tapo nuo Batoro privilegiją, va balandžio pirmą dieną ir iš jezuito kolegiją transformuojasi į Vilniaus universitetą. Tai iš esmės skyrė geriausią vietą mieste, gražiausią namą. Tos čia yra ir mecenatystės forma kažkiek ir dar daugiau turėsim tokių pavyzdžių, bet kartu tai vis dėlto yra ir galios instrumentas siekiant tam tikrų tikslų. Bet ir grožis vaidina savo vaidmenį, taip? Estetika? Tai universitete visuomet yra estetika ir mes dar čia turėsime gerų pavyzdžių. Iš tiesų, man atrodo, jeigu taip žiūrėsime, tradicinius Europos universitetus, tai tie, kurie turi kiemelius, namus, auditorijas, kabinetus išsiskiriančius, nu, tai iš tiesų jie yra laimingi, nes gyvena, dirba tokioje unikalioje estetikoje, kurioje iš tiesų siejasi ta senasis paveldas, nauji sprendimai, kurie neišvengiamai ateina. Kiek smarkiai priklausė nuo bažnyčios pradžioje universitetas? Tai yra, kiek smarkiai tas mokslas buvo įtakojamas? Mesgi žinom, kad štai, na, Arabija savo laiku sustojo vystytis kaip tik dėl per smarkaus islamo įsikišimo į mokslo procesą. Galima sakyti, čia yra dvejopai. Viena vertus, tai Vilniaus universitetas buvo jezuitiškas universitetas, tai reiškia, kad jis priklausė jezuitų universitetų tinklui. Čia, aišku, yra labai svarbus aspektas ta prasme, kad bet kuriai nuo institucijai įsivažiuoti, prasidėti, reikėjo resursų. Šiuo atveju reikėjo tikrai naujų žmonių. Ir be abejo, jeigu mes pažiūrėsime ankstyvosius rektorius, profesorius, tai visų pirma ir užsieniečiai dažnai. Pirmasis rektorius Petras Karga, Lenkas, vėliau ir ispanų, tikrai nemažai vokiečių, prancūzų ir taip toliau. Tai tas priklausimas universitetų tinklui yra, nu, iš tiesų labai svarbus. Vilnius tuo metu visiškai tarptautinis, taip? Taip, ir čia truputį to tarptautiškumo šiek tiek buvo sumažėję, kadangi valdovo dvaras nustojo kaip tik funkcionuoti. Va tada visų pirma Žygimantas Augustas. Išsikrausto dvaras taip. Ir čia lieka ir jau čia atsiranda provincija. Taip. Ir, bet iš tiesų, va, čia tikrai teisingas klausimas, kad Vilniaus raidai, kaip net ir miesto, kažkurio prasme, universitetas iš dalies užpildė to valdovo dvaro paliktą spragą. Klausykite, kas studijavo tuo metu, kas sudarė studentus, iš kur jie atsirado? Iš viso kaip miestas priėmė universitetą? Tai iš pradžių tų žmonių, tų studentų buvo turbūt labai mažai. Ir tų profesorių, jie aišku, sudarė tokią nedidelę dalį. Ir čia mes, jeigu dabar matome... Čia toks klubas buvo. Jo, ir vat šito tokio kiemo, kaip tokio atskiro net ir nebuvo. Iš esmės, visas universitetas prasidėjo nuo tos sienos į tą pusę ir jis buvo tokia kompaktiška uždara bendruomenė. Ir aišku, tai buvo... Tik vyrai, moteris tuo metu nestudijavo. Taip, tai moteris tai iš esmės nuo 20-o pradžios. Toks beveik vienuolyno filialas, taip, tam tikrą prasme. Iš esmės taip. Ir jis yra uždaras ir jis yra save aprūpinanti institucija. Ką reiškia save aprūpinanti? Mes dabar va, toj prieisime vietą, kuri man ir asmeniškai dar yra, bet to svarbi, yra istorijos fakultetas, kur 1990 metais pradėjau savo gyvenimą universitete, įstojęs čia studijuoti. Bet dabar tas kiemelis istorijos fakulteto vadinamas Daukšos kiemeliu, bet pirminis istorinis jo pavadinimas yra Malku. Aha. Malku, tai reiškia, čia ten būdavo sandėliuojamos malkos, kurios būdavo toliau į tą pagrindinį kiemą įnešamos ir taip toliau. Tolesniuose kiemuose buvo viskas. Buvo duonos kepikla, buvo alaus varikla. Va, noriu sakyti. Alus, tai vienuolynai yra alus. Kaip studentas be alaus. Ir kaip vienuoliai be alaus. Mes žinom, Europos tradicijoje, benediktiniška tradicija yra ir taip toliau. Tai, bet tai taip pat yra, aišku, rūpestis bendruomenės nariais, pagyvenusiais, ligotais. Tai vadinasi ir špitolė, ir ligoninė taip pat tenai turi tilpti. Žiūrėt, tokia tikrai savim, tokia
tokia užsipildantis, savim pasirūpinantį bendruomenį. Toks, aš grįžtu atgal, toks vienuolynas su sekuliarumo požymiais. Taip? O kiek to sekuliarumo? Taip. Man tas klausimas pats įdomiausias yra dabar. Tai daug labai negalėjo, nes vis tiek buvo vienuoliškas universitetas, buvo jezuitų universitetas. Taip. Sekuliarumas ateidavo idėjiniam lygmenį. Per knygas visų pirma. Tai buvo didžiulė biblioteka visų pirma. Kad ko universitetui reikia steigiantis, tai reikia ne tik profesorių, bet reikia ir knygų. Tai Žygimanto Augusto iš tiesų ta didžiulė biblioteka tiems laikams 4000. Ir dabar mes dar turim bibliotekoje, aišku, tik likučius tos kolekcijos, 4000 tų knygų, kurie sudarė... Likučius, kur likusi dalis? Jis buvo universiteto uždarius 19 amžiaus pradžioje, iš tiesų buvo išblaškyta ta kolekcija. Ir dabar mes periname kažkurią prasme jau į tą, nors šiandien buvo tas pats pirmasis seniausias kiemelis, bet vienas iš tų ankstyvųjų kiemų. Ir jis taip labai simptomiškai vadinosi. Dabar mes vėlgi vadinam Sarbievijaus kiemu, vieną didžiausių poetų čia prisimindami, bet vėlgi jo tradicinis pavadinimas yra nu, šeimynos. Familija, tuo metu vat, familija turėjo labai daug prasmių. Šeimynos plačiaja prasme, nu, bet tai bendruomenės. Bendruomenės. Bendruomenės namai, bendruomenės kiemas. Kiemas. Taip. Kas ir čia vat, tai telkiasi visos tos įstaigos. Kas toje bendruomenėje sprendė? Reikalus. Geras klausimas. Hierarchija buvo? Rektorius, bet rektorius, va dabar mes irgi esam pripratę, iš tiesų Europoje taip ir būdavo, patys rinkdavo. Bendruomenės pačios rinkdavo rektorius. Jezuitiškai universitetai ir šio požiūriu skyrėsi. Vis dėlto jezuitų vyriausias generolas skirdavo rektorių ir jis buvo tos struktūros viršuje. Jūs paminėjot istorijos fakultetą, kuriame studijavot ir paskui dėstėt, tiesa? Taip. Pirmą paskaitą prisimenat savo? Prisimenu, nors ją skaičiau kiek kitoj auditorijoje, nes istorijos fakultete tuo metu tokių didelių auditorijų nebuvo. Ten, man atrodo, pirmą kursą buvo įstojusi apie 150. Ir man reikėjo ir iš tiesų tą rugsėjo, dabar nežinau, vieną iš pirmųjų dienų, nu, tikrai, tas ateimas ir tokio auditorinių LDK istorijos, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, nu, tarsi tema tokia įprasta yra, bet tai buvo tikrai... Buvo nerimo. Tai buvo tikrai didžiulis iššūkis, tai buvo didžiulis iššūkis atsistoti, stovėti ir visų pirma užtildyti tą auditoriją kažkurio prasme. Tai buvo didžiulis šurmulys. Pavyko? Kažkaip turėjai... Man atrodo, kad taip. Ir tuo metu iš tiesų labai gerai prisimenu ir tą kursą. Ir čia turbūt neišvengiamai. Tie taip. Pirmieji yra ir taip. Sakėte, kad čia štai iš esmės buvo tokia beveik uždara, gal net ir nebeveik uždara bendruomenė. Ar ne? Kada jūsų požiūrį pradėjo jausti miestas ir valstybė naudą iš šitos bendruomenės? Pirmieji dalykai, vat, ką galima pasakyti, turbūt ir miestas, ir valstybė, iš tiesų nuo pat pradžių jautė. Vėlgi tą patį pandeminę situaciją. Šiuo metu vienos lygos, tuo metu, aišku, maro epidemija, kuri taip. Dar kars nuo karto, dar per 16 amžių vis aplankydavo ir iki pat 18 praktiškai Europą ir taip pat Vilnių natūralu. Tai jau per 16 amžiaus epidemijas universiteto bendruomenė, taip pat šiaip natūrali reakcija tiek miestiečių, tiek vienuolių būdavo pabėgti iš miesto. Ten, kur. Tačiau vis dėlto dalis, mes žinome, ir paliūdėto dalis universiteto bendruomenės likdavo mieste nu, ir padėdavo miesto valdžiai tvarkytas. Vis tiek čia būdavo daug, daug įvairių užduočių su šita pandemija. Bet šiaip, aišku, vis dėlto tokio didesnio universiteto buvimo mieste ir valstybėje vis dėlto jis prasėdo tada, kada universitetas vis dėlto patiria reformas. Apšvietos amžius, 18 pabaiga ir kažkuria prasme mes irgi šiek tiek galima jausti. Net kai jis išeina realiai taip. Iš po labai aiškios bažnyčios įtakos. Galima taip tiesiai pasakyti. Taip. Ir tada, aišku, atsiranda daug naujų dalykų. Va čia ir kartu mes matome dar universitetas, aišku, kartu ir sluoksniai. Mes va tik ką kalbame apie 16 amžių, bet praeiname pro Milošo lentelę. Taip. Lenkų poetui, lietuvių kilmės, bajorų kilmės poetui, kuris, nu... Dažnai mes užmirštame, vienintelis Vilniaus universiteto alumnas ir ne tik Vilniaus universiteto alumnas Nobelio premijos laureatas. Tai iš tiesų yra primena mums dar vieną labai svarbią, šiek tiek primirštą, bet mes tikrai privalome ją ištraukti labiau to tarpukario, kiek kitokio, lenkiško, pavadinkime, universiteto, Stepono Batoro universiteto istoriją. Čia kartu ir Sarbievijos kiemas, jis primena 17 amžiaus istoriją ir panašiai. Tai va tie sluoksniai, kartu va, dar turime dabar vėlgi. Išgyvenam tokį laikotarpį, kai čia daugiau galima remontininkų ir statybininkų sutikti negu studentų. Tai dabar... Jau, nulatos statėsi, tiesa, čia labai simboliška. Mes atėjome iš statybų, turbūt ir baigsime jomis, taip, ar ne, šitą mūsų vademekumą, bet iš tikrųjų, juk visais laikais nulatos kažkas augo. Tai? Papildomas aukštas, pavyzdžiui, mes pradėjome nuo to Jasinskio namo, ten buvo du aukštus ir dabar net toj konstrukcijoje matyti. Ten raudonos plytos pasibaigė ties antrojo aukštų, trečias aukštas atsirado jau kažkada vėliau. Šiaip jau rektorius dažniausiai yra ir didelis statybos darbų vadovas. Esa toks?
Dar ne, bet tiesą pasakius, šiuo atveju norėčiau būti, nes turime tikrai labai rimtus kelis projektus ir mes šią esame dabar kalbame apie senamestį, nes taip. Universiteto jubilėjus. Ir panašiai, tačiau universiteto labai nemaža ir labai svarbi dalis yra kitose vietose. Taip, yra ne tik renesansinis universitetas, bet yra postmodernus universitetas, Saulėtekis. Yra modernus Saulėtekis, yra Santariškis, yra Kaunas, yra Šiauliai, bet iš tiesų Saulėtekį mes tikrai numatome tokią naują mokslo integraciją visų pirma, aišku. Ten ir socialinių mokslų, bet visų pirma, dabar šiuo metu tiksliųjų gamtos mokslų, chemijos, geomokslų, matematikos, informatikos fakultetai tikrai labai nori, kad atsirastų ten ir užbaigtų tokio konsoliduotų tų mokslų buvimą, nes labai svarbu šiais laikais, kas yra svarbu, yra mokslų tarpusavio bendarbiavimas. Tas tikrasis tarpdalykiškumas gimsta vėlgi bendruomeniai, gimsta tada, kai tie žmonės yra arčiau vienas kito. Visi Vilniaus istorijos etapai universitete čia puikiausiai atsispindi. Man atrodo, didžioji dalis taip ir galima taip sakyti, kad iš tiesų ir Vilniaus, ir Lietuvos istorijos etapai išskyrus, va tas vis dėlto ir buvo laikas 19 amžiaus pradžia, iš esmės beveik šimtmetis be universiteto. Čia iš tiesų, man sakyčiau, visos Lietuvos požiūrė toks yra dramatiškas dalykas, visuomenė be universiteto, nu, jinai tikrai smarkiai nepakankama. Tas jaučiasi iki šiol? Iš dalies turbūt, iki šiol gal mažiau, bet tas turėjo tikrai ilgą laikas pasiekmes Lietuvos visuomenėje. Universitetas tai ir buvimas tam tikrose erdvėse ir išskirtinėse erdvėse. Kitaip sakant, tos sienos vieną estetinių požiūrį jos auklėje. Jūs, aš dar prisimenu, skaičiau Tomo Venclovo atsiminimus, dar studijuodamas, apie jo paties studijas Vilniaus universitete. Gudžiam sovietmečiu, kai jis pasakė, kad vat, kai jis ateidavo, jam būdavo nu, labai nyku. Jis jausdavosi tikrai išsekęs, morališkai ir taip toliau, jis ateidavo į didį kiemą ir atsistodavo, taip sakant, jo vidurį ir pažiūrėdavo į viršų. Į jaunų bažnyčią, pažiūrėdavo į šalis, į kiemą ir taip toliau ir nu, jam palengvėdavo. Bet čia kartu ir viena vertus ir kai liūdna, bet galvoju, bet kada gali ateiti ir aš kartais net studentams sakau, vat, kai jūs esat universitete, nu, pajauskite tą buvimą čia, ateikit, pakelkite galvą, jeigu dažniausiai eini iš paskaitos, iš auditorijos, skubiai kažkur, po to darbą dar reikia spėti ir taip toliau, bet labai svarbu kartais vis dėlto, nu, pakelti galvą tą metaforinį iš to žodžio prasmetrų. O čia nėra ir viso universiteto metafora, pakelti galvą? No, aš taip nepagalvojau, bet dabar kitaip pasakėjai, taip, gal ir taip. Žinios yra svarbu, bet universiteto tikslas nepertikti visas žinias, nes to neįmanoma padaryti. Neįmanoma atsakyti visus klausimus, nes niekas to negali padaryti. Universitete išmokstama bet pamatinio galbūt instinktas. Koks pamatinis universiteto instinktas, tai yra visų pirma turbūt siekti žinojimo. Čia tada tas žodis yra tikrai svarbus. Ir iškelti klausimą, tada pradėti tirti, atrasti. Nu ir papasakoti, perduoti kažkam kitam. Tai vat šitas vat, nuo klausimo, atradimo ir tolesnio to pasakojimo plėtojimas turbūt, nesvarbu kokias rytis nuo filologijos iki gamtos mokslų, visur yra svarbu. O jūs buvo studentas geras? Geras, taip. Mokinys buvo toks irgi neblogas, bet tikrai nebaigiau ten jokiais medalis ir taip toliau, bet kai tikrai pirmūnų topau čia, kadangi atradau savo discipliną. Tai alaus daug negėrėt, reiškia? Nu, suderinam, taip. Tikrai nebuvo blaivininkas. O kaip žiūrite dabar, turiu studentų disciplininius nusižengimus? Ramiai, žinai, aš dabar apskritai noriu, kad jie čia ateitų, vėl būtų ir... Nu, dabar jie gali išjungti... Mūsų tolerancijos ribos yra pakankamai plačios šio universitete, taip yra tradiciškai. Kur mes dabar atsidūrėme? Tai didysis arba pirmo universiteto rektoriaus Petro Skargos, garbiai pavadintas Skargos, kiemas, čia tas vat. Perlas šito universiteto, renesansinės arkados, pati seniausia lentelė, toks nu, daiktas, vat, kuris jau tikrai be plytų galime irgi atpažinti, tai va čia jezuitų galima perskaityti. Universitas societatis jesu. Taip, ir matome tokių fundatorių, steigėjų galeriją, tarp kurių, nu, vat, čia Stepono Batoro galima matyti tokios sieninės tapybos. Taip. Stepono Batoro laikais atsirado tradicija universiteto rektorius, bent jau žymesnius pagerbti lentelėmis ir Petras Skarga gavo tokią pirmą lentelę ir po to šitą tradiciją, vat, čia irgi vat, universiteto skirtingai laikai ir jie buvo tesiami ir kiek šiandien, jeigu mes kalbėtume apie universiteto dabartinės simbolinės tradicijas, koks paties požiūris į tai? Nes, kokiam normės laikas sakom apie Oksfordus, Keimbridžus, kurie turi ten ir klaimo varžybas, ir taip toliau, ir taip toliau. Tai labai geroj vietoj šitą klausimą atsakyti. Kiekvienai, šiemet nevyko,
bet kiekvienais metais rugsėjo pirmą dieną yra, čia tokia nauja tradicija, sovietmečio to nebuvo, bet universitetas pasirodo savo patiems, Vilniui ir Lietuvai, didžiulė eisena nuo parlamento iki universiteto, čia didžiulė minės studentų ir dėstytojų čia susirenka ir čia vat, įvyksta tas vat, iškilmingas naujų metų pradžios tas ritualas. Kai tapo rektorium, buvo tokių nustebimų, kad nemaniau, kad ir šitą man teks daryti. Nemaniau, kad ir tokia problema čia egzistuoja. Kasdienybė rektoriaus yra. Čia dar, sakyčiau, pandeminiai būkliai, gal, aišku, ir savi kiti iššūkiai atsiranda. Taip. Bet, aišku, to, kai mažiau tiesioginio kontakto, su kiekvienom problemom dar taip ryškiai net nesusiduriu. Dar turbūt dar kai kurie dalykai laukia, bet aišku, kad to, kad... Daug dalykų buvo naujo ir daug dalykų buvo netikėta, nors atrodo jau nuo 900 metų esu universitete ir tikrai daug ką pažįstu. Taip. Kur toliau? Čia, paskutinis kiemas, o iš tiesų pirmasis. Paskutinis iš tiesų pirmasis. Pirmasis dėl to, kad, kadangi sakėm, ten mes dabar kitoj pusėje esame, nuo kur pradėjome savo kelionę, apie jom tokį ratą, tai čia yra tas pats seniausias universiteto kiemas, tuo metu vėlgi ir simboliškai vadintas kolegijos pavadinimu, dabar jis yra vadinamas ir visiems atpažįstamas gal. Antras pagal tokį žinomumą universiteto kiemas, observatorijos, dėl to, kad jis smarkiai pasikeitė 18 amžiaus pabaigoje. 18 amžiaus pabaigoje pats universitetas pasikeitė, jezuito ordinas buvo panaikintas, čia atsirado nauja struktūra, organizaciškai pakito. Dar ten toliau yra kiemelio, kur šiaip tokių įvairių dalykų čia, pavyzdžiui, egzistavo ten toliau. Viena iš seniausių LDK, o tikrai pati svarbiausia Vilniaus universiteto spaustuvė. Čia buvo pirmoji vaistinė apskritai LDK ir vaistininkystės tradicija iš čia išėjo. Apskritai čia tokių daug, jau vėliau, 18 amžiaus pabaigoje, 19 pradžioje, apskritai universitete, tokių reforminių dalykų daug vyko, tarp jų dabar vėlgi vakcinavimas visiems žuvio galo, esam tokioje situacijoje, vakcinavimo institutas buvo įsteigtas 19 pradžioje, Juozapas Frankas, vėlgi tarptautiškumas, austras profesorius čia atvykęs, nu iš tiesų taip atnaujino smarkiai mediciną, pati medicina tik tai steigėsi pamažu tuo metu universitete ir jis įsteigė vakcinavimo institutą. Dabar vėlgi, tai tuo metu vadinosi motinystės institutą, bet iš tiesų smarkiai keitė motinos vaiko ryšio suvokimą ir daugelis šitų dalykų. Bet svarbiausia, dėl ko čia observatorijos kiemas, tai dėl šito pastato. Vienas svarbiausių dalykų, kas yra nutikę Vilniaus universitete, Martynas Počiobutas, 18 amžiaus antrojo pusė, 18 amžiaus pabaigoje gavęs iš tiesų, čia vėlgi mecenatystė ir moteris. Kur universitete yra moteris? Nėra daug, bet kartais atsiranda. Elžbieta Oginskytė Puzinienė skyrė lėšas nuo jos observatorijos statybai. Ir čia turime va, tą įrašą, kurį čia mes matome ant sienos šito observatorijos priestato ir daugelis turbūt yra girdėjęs, kad tas Hing Itur Adastr iš čia kylama iš žvaigždės, čia yra universiteto dabartinis moto, dabartinis šūkis. Šiaip visas tas įrašas yra toks šiek tiek patetiškas, bet vis dėlto, sakyčiau, prasmingas. Pats Počiobutas, anksčiau net galvojo kai kurie, kad čia Virgilijaus žodžius jis citavo. Bet vis dėlto mokslininkai ištyrė, kad čia joks ne Virgilijus, čia pats Počiobutas taip suformulavo. Čia yra tas įrašas, kad čia yra Uranijos namai. Meskit šalin niekingus rūpesčius, čia paniekinama menka žemė, iš čia kylama žvaigždės. Šitame visame kontekste ypač nuskamba šitas. Bet reikia, universitetui reikia šito įkvėpimo. Būdamas universiteto dalimi, tu turi jausti šiek tiek išskirtinis. Aš sakyčiau, kad ir studentams, ir kitiems tai praverčia. Kartais tai prisiminti ir pasakyti pakelti galvą. Taip, tai mes priartėjom prie pabaigos, prie to rato, apie kurį jūs kalbėjote. Galim pakelti galvą. Dabar eisime į rato vidurį ir jūs pasakojat apie Tomą Venclovą, kuris pakeldavo galvą į viršų. Turbūt šitoje vietoje. Aš manau, kažkur apie šitoje vietoje jis pakeldavo galvą. Manau, gali tekti pasekti jo patarimu. Bet iš tiesų man tai atrodo, kad labai svarbu, kad universitetas suvoktų savo vidinę tokią bendruomenišką jėgą. Keistų valstybę visuomenę, patikėtų savo jėgomis. Tai aš jums noriu palinkėti, kad jūs žinotumėt, ką daryti. Jo, aš savo ruoštų noriu palinkėti visai universiteto bendruomeniai gero gimtadienio, kažko šiemet vėlgi šiek tiek išskirtinio, vėlgi pasitinkamo, švenčiamo, sveikinamo vieni kitus per distanciją. Bet kartu visų pirma noriu palinkėti gero, sėkmingo grįžimo.
grįžimo į tą postpandeminę būklę. Labai tikiuosi, kad rugsėjo 1 dieną mes visi susitiksim čia šitoje aikštėje ir pradėsime naujus, jau kitokius mokslo metus.